Kokybiškas nuotekų valymo įrenginių montavimas per vieną dieną. Visoje Lietuvoje. vandenvala.lt Nuotekų valymo įrenginio, kuris jau kelias savaitės savo puikuojasi kiemo viduryje, tik dar neveiksnus, nes be bakterijų. O jos gali atkeliauti tik prieš pat pradedant naudotis vonios, tualeto ir virtuvės privalumais, nes yra gyvos. Ir tam, kad tokios išliktų, joms reikia sąveikos su buitinėmis nuotekomis. Svečiuose sulaukiau Ramūno iš Vandenvalos. Įrenginys pripildomas pertekliniu dumblu aktyviuoju, kuris tvarkys jūsų nuotekas, kurios atkeliaus iš namų, ir rūpinsis švara, kuri iškeliauja į gamtą, kuri mums svarbiausia. Tai šiandien galiu ir į tualetą jau pradėti, ir taip pat į dušą, turbūt ir indus plauti. Be abejo. Oho, fantastika. Tai va, pagaliau. tuo ir naudosimėms, kad jūs kuo greičiau naudotumėtės šitomis paslaugomis. Oi, gerai, viskas netrukdom dirbti. Ar čia yra pagrindinė dalis? Šiuo atveju taip. Įrenginio pagrindinė dalis, kuri sudaro visą eigą, būtent įrenginio darbą, tai yra cirkuliacija, kuri vyksta, būtent, kuri perteklinių dumblą būtent varinėja per įrenginį, kuris ir tvarko visas nuotekas. Tai va, didžiausia priežiūra, kaip sakyti, iš kliento pusės būtų, tai yra žvilgterti jos darbą. Tas dalykas nėra, kad, sakykime, būtų intensyvus, bet, sakykime, į mėnesį porą kartų reikėtų žvilgti. Tai reikalinga elektra. Šiuo atveju be jos nieko negalėsim padaryti. Tad laukiu iš jūsų elektros. Pajungiame prailgintuvu, o kol elektrikas pasirodys, aktyvusis dumblas turėtų luktelti. Planšetą pasirašėte? Taip. Be abejo, kiekvieną sykį vertinę augusto įrenginio pradžią parodome klientui, atsiųstami darbų atlikimo aktą, ir prieš atliekant darbus ir po yra atsiunčiama darbų atlikimo aktas, su kuriuo bus galima klientui tvarkytis būtent iš savivaldybės grąžinimo pinigėlius, kurią savivaldybė kompensuoja. Labai geras dalykas, tad visiems siūlyčiau tą dalyką padaryti. Kaip gerai. Naudokitės progą. Būtinai. Ačiū, kad pasakėte, kurie gal net nežino, pavyzdžiui, kaip aš. Prašau. Malonu. Geras. Kol nėra prileisti perteklinio dumblo gyvo organizmo, įsireguliuojant įrenginį. Daugiau kaip pusė darbo padaryta, tad žiūrėkim, prijungimas būtent Basic kompiuteriuką, kuris ir valdys būtent jūsų įrenginio darbą. Šiuo atveju pas mus Lietuvoje labai daug užsieniečių, tad pats valdymo blokas, tai yra Basicas, kitaip tariant, turi įvairių kalbų, kurie ir palengvina būtent žmonėms priežiūrą įrenginio ir panašiai. Šiuo atveju paliksime lietuvišką, nes kadangi esame pas lietuvišką klientą. Kaip smagu, kad lietuvių kalba yra, man patinka. Užsikūrė kompiuteris. Ir labai gražiai viskas ekrane ir nurodyta. Data, laikas ir programa, kuri ir parenka būtent gyventojų skaičiui darbo laiką. Viskas sureguliuota, cirkuliacija vyksta. Truputėlį reikėtų lukterti kelias minutės ir pamatysime būtent gyvąjį organizmą, tai yra bakterija, kuri tvarkys jūsų nuotekis. Pačios bakterijos spalva yra ruda, tamsiai ruda, šokolado spalvos. Grįžkime prie pačios orapūtės, kuri ir atlieka patį didįjį darbą. Bet kokiu atveju visi turi automobilį, jį reikia prižiūrėti, turime orapūtę, ją lygiai taip pat klientų reikėtų prisižiūrėti. Vienas iš pagrindinių dalykų, tai pačioje orapūtėje yra filtras, kurį reikėtų periodiškai išsivalyti. Ta dalyką, ką pripratę daryti mieste, reikėtų truputėlį vengti ir prisižiūrint taisyklėmis laikytis instrukcijos būtent šitame Augos valymo įrenginyje. Ačiū. Tai ačiū Jums, Ramūnai, kad užkūrėte man nuotekų valymo įrenginį. Ir dar nudžiuginot, primindamas, kad jame jau galima nusistatyti net atostogų režimą.
Čia tiesiog maksimalus patogumas, nerealu visiškai ir labai aktualu man keliauninkiai.